manau, visumoje varžybų rungtynės nepavyko. Manau, kad neturėjom reikalingos energijos tam, kad galėtume dėti žingsnius į priekį ir, nežinau, tikėjausi biški iš tų žaidėjų, kurie nesužaidė Atėnuose, biški geresnės reakcijos, ypač jeigu šnekam apie energiją ir pastangas. Iš pozityvių dalykų, aišku, yra smagu, kad tiek Paulius, tiek Aizėja gavo pažaisti, kad pagrindiniai žaidėjai buvo neperkraunami, o daugiau pozityvumo kažkaip aš neišvelgiau. Prie to nuovargio galbūt prisidėjo ir tas įtemptas grafikas, na, mašas penktadienį Atėnuose, grįžimas. Jo, bet šiandien pirmadienis. Žinai, mes pernai žaisdavom labai dažnai penktadienį, sekmadienį. Mes turėjom laisvą dieną po rungtynių. Vakar turėjom treniruotę valandą laiko. Aš čia nematau jokių pasiaiškinimų. Aš tikrai šiais metais situacija yra geroka dėl to, kadangi Lietuvos krepšinio lyga mums sudaro galimybę žaisti pirmadieniais, ko nebuvo praėjusiais metais. Tai aš mūsų kalendorius, sakysim, taip, kai kuriom savaitėm jis bus įtemptas, bet šita savaitė nebuvo, tai yra normali savaitė. Dvi varžybos, tarp jų dvi dienos, nereikėjo keltis anksti, žaidėjai išsimiegojo po rungtynių, kelionė labai normali. Čia tikrai sakau, aš, žinote, per sezoną tų rungtynių yra apie 80, 80, 90, nežinau, kiek jų bus, jeigu viskas gerai, bet neįmanoma visų sužaisti gerai, nes jie yra žmonės, bet sakau, jeigu tu sužaidė biški prašiau, norėtųsi, kad tu ateitum su kažkokia tai reakcija. Iš kai kurių žaidėjų to nebuvo šiandien ir tas biški nuvilė. Valinskas rungtynės pradėjo startinę bengėti, ar ne? Pakankamai po to matėme sėkmingai įsijungi Aizėja Hartenšteinas, kaip vertinat jų žaidimą? Gerai, gerai. Jiems sakau, žinote, tiek Aizėjai, tiek Pauliui nežaidus dvi savaitės, be jokio ritmo yra sunku sužaist gerai, bet būtent jie du įrodė didžiausią energiją, didžiausią norą, o to mes iš jų tikimės. Ir labai smagu, kad sakau, kad gali duot pailsėti tiem jau pagrindiniam taip vadinamiem žaidėjam ir tikrai tiek šitose rungtynėse, tiek kitose, kurie žaidė tikrai nenuvylė.